Sveiki, draugai. Po kiek ilgesnės pertraukėlės ir vėl susitinkame Žalgiriečių mokyklos prisiminimus gvildenančioje rubrikoje Back to School. Šiandieną pas mus Edgaras Ulanovas. Ar Žalgirietis norėtų grįžti į mokyklos suolą, sužinosime netrukus. Labas, Edgarai. Labas. Bent trumpam atidėkime krepšinį į šalį ir prisiminkime tos gerus, senus mokyklinius laikus. Kokie būtų trys diktavardžiai, pirmi, kurie šauna į galvą išgirdus žodį mokykla? Skambutis. Suolas, tikriausiai, ir kuprinė. Ar buvai stropus mokinys, ar save priskirtum prie padaužų? Nebuvau kažkoksai genijus mokykloje, bet ir nebuvau toksai visiškai apgailėtinas kažkoksai. Tai nežinau, bandžiau galbūt galbūt gavosi automatiškai, kad buvau toks per viduriuką, tai galbūt stengdavaus kažkiek kartais ir palinksminti klasiokus, bet kai jau labai stipriai spausdavo mokslą, tai reikėdavo ir susikaupti, kad jau taip netrodo visai blogai labai. O jeigu kad nors tektų sugrįžti į mokyklinį suolą, ką darytum kitaip? Ką daryčiau kitaip, tai tikriausiai daugiau skirčiau laiko turbūt arba daugiau koncentracijos kažkokiom tais detalėm, kurios atrodė tais tokiais kvailos, kurios bandė mokytojai įkalti galvą ir tiesiog galbūt ne tiek, kiek dėl kažkokios naudos, bet jie tik dėl pagarbo žmogui, kuris stengiasi ir dirba savo darbą, tai atsidėkoti už tą sunkų darbą ir klausyti tų visų pastabų. Į kurią klasę norėtum sugrįžti? Tikriausiai, tai jeigu norėčiau sugrįžti, tai 11 arba 12 klasė, aišku, kai jau žmonės yra, galima sakyti, suaugę, jau 12 klasė jau nebe vaikaisi ir priimė kažkokius jau sprendimus, tai tas metas pats yra tikriausiai svarbiausiai ir kai tu pažįsti žmonės, priimė kažkokius sprendimus iš visokių situacijų, daugiausiai tuo metu išmoksti iš savo klaidų, tai tikriausiai, kad į 11-12 klasė. Ir ką dažniausiai per pertraukas veikdavote su savo klasiokais? Jeigu pradedant nuo mažiausių klasių, tai žinoma, kiekvieną pertrauką į lauką visada reikėdavo išeiti ir visokiausių žaidimų būdo, nuo gaudinių, nuo iki ten dar kažkokių. O vėliau prasidėjo ir žaidimai, tokie kortų būdavo visokio, azartinių žaidimų prisigalvodom. Kartais ir vietoj to pertrauko prasilgindavom vietoj kitos pamokos. Aišku, negerai būdo, bet sakau, visa, ką tu pasiėmė iš mokyklos, tai gera patirtis ir reikia džiaugtis, kad buvo tai. Ko gero, daugelyje mokyklų yra organizuojamas diskotekos penktadieniais. Ir ar pats apsilankydavai jose, ar vis dėlto tekdavo pakeisti Būdavo diskotekų, galbūt vėliau nebuvo, kai mūsų mokyla pakeitė į katalikišką, tai tų dalykų nebūdo, bet šiaip atsimenu, kad tikrai būdavo ir ganėtinai nelengva būdavo papult, nes kai kurie mokiniai būdavo už apsauginius, tai už kažkokias nuoskaudas galbūt, kur atsimindavo, ten sunkiai praleisdavo kai kurios vaikus. Bet jo, atsimenu, aišku, būdavo ir apsilankydavom, ir smagu būdavo, bet kaip dabar pagalvoju, kas vyksta mūsų amžiuje, kokios diskotekos, tai nelabai prisimenam tų laikų. Jeigu būtume tapęs krepšininku, kokią profesiją būtum pasirinkęs? Nežinau, aš jeigu taip manęs paklausimėt, kai aš būčiau vaikas, tai būčiau sakęs turbūt policininkas, koks tikriausiai kaip ir visi vaikai, bet dabar, jeigu nebūčiau krepšininkas, aš nuo sporto nebūčiau nutolęs ir jeigu ne krepšinis, tai kita kažkokia sporto šaka, o jeigu ne žaidės, tai kažkokios kitos veiklos, nežinau, ar kažkoksai treneris galbūt, ar kažkas, tai kažkoks nenutolęs nuo sporto, kažkokią veiklą vis tiek užsimčiau šalia. Gal komentatorius, koks nežinau. Wow, naujiena. Ar palaikai ryšius su savo bičiuliais iš vidurinės mokyklos? Jo, dabar, kur yra, tarkim, mano geriausi draugai, kažkoksai būrelis, tai dauguma jų yra iš mano mokyklos. Nebūtinai klasiokai, bet iš mano mokyklos, su kuriais aš leisdavau laiką visada po pamokų metu. Ir dabar mes esam nenutolę ir
leidžiame galybę laiko. Taip pat ir su klasiokais susirašom per internetą, per Facebooką. Tai nenutol labai ir pas tenka pačiam nuvažiuoti kartais dar aplankyti mokytojus ir panašiai. Šaunu. Pagirtina studentą. Dabar klausimas apie uniformą. Ar palaikai uniformos mokyklose ir ar pačiam teko ją dėvėti? Taip, palaikau ir pats nešiodavau visada. Turbūt būdavau už savo klasį vienas iš tų, kuris nepraleisdavo, tuo prasme, visada užsidėdavo uniformą ir gaudavau net kažkokius pagyrimus už tai. Ir pačiam labai patikdavo, kai visi mokiniai vienodai atrodo ir tarkim pas mus būdo švarkai kažkokios ar lėmenės, kai galim būdo pasirinkti, tai labai gražiai atrodo ir aš manau, kad tai turėtų būti visur taip ir kaip taisyklė, tai tikrai geras dalykas. Na ir mūsų paskutinis klausimas, svarbiausias, ką tave išmokė mokykloje? Ką išmokė mane mokykla, tai aš galvoju, kas aš esu dabar, tai yra dalis to, ką jie prisidėjo, tai kažkokia dalelė mane išmokė, kas aš dabar esu ir be tos mokyklos, tai aišku, tu mokėsi mokykloje ir patyrė visokių situacijų, kažką išmokai, kažkokių buvo negerų dalykų, kažkada buvo gerų dalykų, kartais tu pasimokė iš tų klaidų, kartais kažką gerai padarė ir gali dabar galbūt pritaikyti, tai visą, ką jie davė, visą tą patirtį, skaudžius dalykus, gerus dalykus, dabar gali panaudoti savo gyvenime ir džiaugtis tik tai, kad turėjai progą, kad susipažinai su tai žmonėms, su kuriais tu dabar esi, ir nesigailėti dėl kažkokių blogų dalykų praeitie. Labai ačiū tau. Ačiū. Šiandien su jumis atsisveikinu, na, o penktadienį visų laukiame Žalgirio arenoje. Ate!